Šiame video įraše pateiksiu maldos praktiką kvėpuoti Dievu. Didi išmintis yra naudoti šią praktiką taip, kad ji pasitarnautų tikėjimui, sąmoningai suvokiant, jog šventoji dvasia, tai yra ruo, yra Dievo alsavimas. Priimkit tvirtą ir atpalaiduojančią kūno padėtį, stubras tiesos, rankos ant kelių. Kvėpuokite giliai, švelniai, vientisai, iš apačios į viršų, kūnui ir protui siūdami ramybės žinę. Stebėkite, kaip kūnas ir protas atsipalaiduoja. Įkvėpdamas, pajaus, kaip įeina dvasia ir tave užlieja ramybė, šviesa, Dievas ir taip toliau. Iškvėpdamas, leisk išeiti įtampai ir rūpesčiams, kad protas taptų laisvas nuo minčių. Kartok, esu tavyje, esu viena su Dievu. Jei esi ramus, dovanok ramybę, džiaugsmą, meilę kitiems žmonėms, grupėms ar visuomenėms.